Daugumoje situacijų žaidėm solidžiai, klaidelių buvo, kaip visą laiką jų pasitaiko, bet, kaip sakant, sprendė kai kuriuos savus uždavinius, kai kurie pavyko, kai kurie ne. Ir visumoje stengiamės lyderių nepervarginti. Nepaisant didelės persvaros, didžiąją rungtynių dalį jūsų krepšininkai atrodė labai motyvuoti šiandieną. Kur to priežastys? Motyvuoti? Taip, ir labai kovingi, tarp kitų. Jie turi būti motyvuoti kiekvienas varžybas. Aš nežinau, kaip galima daryti šitą darbą ir neturėti motyvacijos. Tai, kaip sakant, viskas tik tai prasideda nuo šito, paskui galima eiti į krepšinio detalės. Treneri, likusi šio sezono dalis turnyrinė prasme jums didelės įtakos neturės. Tai palengvina darbus ar nelabai? Nėra jokių skirtumų, absoliučiai niekada nežiūrim į turnyrinę lentelę, išskyrus sezono gale, sakykime, ne? Vis tiek reikia visas varžybas žaisti 100%, yra sakykime, varžovų, kurie yra principiniai, yra varžovų, kur biškai sunkiau susikaupti, bet tai nieko nekeičia. Sakant, krepšininkas turi atlikti savo darbą 100%, kaip ir belė kurioje kitoje profesijoje. Žalgirio žaidėjai jaunieji ir Lekavičius ir Vecvagaras toliau demonstruoja labai gerą žaidimą. Čia jau jų šio sezono pikas, ar jie dar geriau gali žaisti? Nežinau, manau, kad abiem sezonas buvo gana permainingas. Vis dėlto yra sunku žaisti šitoje Eurolygos grupėje ir šiaip, bet džiugu, kad galima pasakyti, kad jie daro pažangą.